Aš pasirotuosiu, man vėl reikia mažinti stiklus. Okei, užsidėk. Žiūrėj. Jis tokio mes patikai. Ryšku. Čia jau tie nauji išrašyti. Čia tie nauji. Mes turim senus. Pabandom senus. O nauji per stiprus. O, ir seni gerai. Į turgų ir nusipirkau pačias pigiausias. 15 eurų sumokėjau. Aš neinvestuosiu. Gerai. Ai. Tai geriau, ko baisesnius nusipirkau. Taip, padariau. Pažiūrim, Jeva. Užsidėk 2 sekundėm. Aha, aš turiu dar silpnesnius. Šitus užsidėk. Šitus, ar ne? Jo. Jūs tais ir atvažiavo, taip? Jo, aš iš tais atvažiavo. Jie man kokį dioptrį ir pusantros. Nu. Ir pažiūrėk į tolį. Vau, labai ryškiai matosi. Aha. Visas medžių viršūnėlės. Matosi. O taip matėsi anksčiau? Ne, nesimatė taip anksčiau, ne. Nebent labai diena saulėta, bet ne, taip anksčiau nesimatė. O tu turi čia savo silpnesnius? Turiu. Nu, nusimk šitus dabar jau viskas. Šitus nusimk greitai. O taip. Na, iki šią mėgės. Gerai. Na, čia šitie. Kokie buvo šitie? Aš tai minus 7,5. Į tolį tik žiūrėk, kai užsidėsi. Vau, su štais dabar galėsiu gyventi. Jo, su šitais aš galiu ir vairuoti, ar jo. Aha. Nu, puiku. Toks santūrus džiaugsmas. Bet nusimk dabar. Ir paturėk. Iki kol išvažinėsi. Gerai, kur jūsų? Tuos per stiprus galiu paimti jau. Tai gal aš įsidėsiu, jeigu kas nors, Nu, dar va 2 mergaitės. Nu, krepšelės. Gerai, žiūrėkit, mergaitės. Užsideda 2 sekundėm, pažiūrit ir užsideda vėl. Ryško. Aha. Koks stiprumas? Mano iš tikrųjų yra minus 4, bet akinukai silpnesni. Tai dabar jau, šitie jau tikrai dabar gerai. Šitie. Nėra per silpni, nes jie jau man buvo per silpni. Truputė. Mhm. Pasimkiau. O, geras. Čia mano, aš pasidariu sakinius 1 dioptriją silpnesnius ir nelabai matydavau aš sais, o dabar... Ryšku. Geras. Dabar aš ir galėsiu šitos nešiot kaip normalius. Gerai, ten nusivau. Nes mano yra minus 4, o čia... Turėk dabar su tavim jau viską. Viskas, grįžtam, tada pasikalbėsim visi, kaip čia dabar mes gyvensim toliau.